Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime Liepos mėnesio prognozę. Prieš pradedant noriu priminti, kad nuo praeito mėnesio jau startavo mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Visą svarbią informaciją apie savo teikiamas paslaugas, ko galite iš jų tikėtis, kuo mano paslaugos skiriasi nuo kitų specialistų. Visą šitą informaciją aš pateikiu Birželio mėnesio prognozių pradžioje. Tai tiesiog pasirinkite savo zodiako ženklą ir paklausykite įžangą ir ten bus visa informacija apie mano teikiamas paslaugas. Na ir noriu priminti, kad Liepos mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tie, kas žiūrėjo savo 2025 metų metinės išplėstinės prognozes, tai tie sekėjai su ta informacija jau yra susipažinę, kadangi tose prognozėse aptariau visus retrogradinio Merkurijaus periodus 2025-iesiam. Na ir dabar atėjo laikas antram retrogradiniam Merkurijui šiais metais. Tai oficialus laikotarpis nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11 dienos. Bet Merkurijus turi savo šešėlinį veikimo periodą. Dėl to rekomenduoju nieko naujo nepradėti nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Jokių būdų nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11. Bet jeigu jūs norite sėkmingų pradžių, jeigu jūs norite, kad projektai gyvuotų ilgesnį laiką, kad tai nebūtų trumpalaikiai kažkokie tais nepasisekę projektai, tai labai rekomenduoju išlaukti visą nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25 dienos periodą. Retrogradinis Merkurijus yra atsakingas už komunikaciją, už sutartis, susitarimus, pirkinius, operacijas. Jokių būdų nepirkite nieko brangaus, nekilnojamo turto, automobilių. Labai lengvai žmonės yra apgaunami, nepatikrinamos visos detalės, nuslepiama informacija ir galiausiai po to žmonės labai ilgą laiką vargsta su tais naujais brangiais pirkiniais. Nerekomenduoju eiti į naują darbą, jeigu norite ilgalaikio darbo. Tai ieškotis darbo reikia tik po rugpjūčio 25 dienos. Jeigu jums reikia pinigų ir ilgalaikės perspektyvos darbe jums nėra prioritetas, tuomet galite bandyti darbintis. Operacijos tik ekstra operacijos, kai yra mirties ir gyvybės klausimas. Jokių planuotų, jokių grožio, injekcijų, skalpelių negali būti. Visiems žmonėms dingsta atidumas, gydytojai neišimtis. Tai gali būti, kad bus kažkokios tai komplikacijos, neis viskas pagal planą, tai geriau nuo operacijų susilaikyti. Verslai taipogi, jeigu norime ilgalaikių verslų, nepradedam verslo tuo laikotarpiu. Naujos pažintys, asmeniniai santykiai irgi nėra geras laikas, nes jūs pamatysite tą žmogų visai kitomis akimis, būtent kai retrogradinis Merkurijus baigsis ir pradės eiti į priekį. Retrogradinio Merkurijaus tema nėra tokia lengva, yra įvairiausių niuansų, dėl to aš esu savo elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com paruošusi paskaitų ciklą apie retrogradinį Merkurijų. Retrogradinis Merkurijus su mumis būna 3 kartus per metus mažiausiai ir tai, kaip matote, dažniausiai iš mūsų atima virš pusantro mėnesio gyvenimo. Taip, tai yra bent jau pusantro mėnesio 3 kartus per metus yra tie laikotarpiai, kai negalima imtis naujų pradžių. Žmonės, nežinodami šitos informacijos, imasi ir po to pasakoja, kaip gyvenimas jiems nesiseka. Taip, tai tiesiog reikia žinoti, kada bus lietus ir pasimti su savimi skėtį iš namų. Tokį pavyzdį aš visada duodu kaip metaforą, kad reikia žinoti ne tik kada lyja, bet ir kada yra retrogradinis Merkurijus. Ir retrogradinis Merkurijus veikia tiek pačius mažiausius, tiek pačius didžiausius ir veikia nesvarbu, ar jūs dirbat samdomam darbe, ar jūs turit savo verslą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs esate gydytojai ar pilotai, visus mus veikia. Tai dėl to ir parašiau tą paskaitų ciklą visoms amžiaus grupėms, visoms profesijoms, tiek vyrams, tiek moterims. Labai svarbi informacija, kurią reikia žinoti, jeigu norite, kad jūsų pinigai dirbtų efektyviai,
kad jūs nenudegtumėte susipažinę su naujais žmonėmis, megzdami naujus kontaktus, kad jūs žinotumėte, kaip pasiruošti kelionėms, jeigu turėsite kelionių retrogradinio Merkurijaus periodu, ir kaip pasiruošti operacijoms, jeigu jūs žinote, kad neįmanoma tų operacijų išvengti. Taip, aš duosiu labai daug praktinių pavyzdžių, į ką reikia atkreipti dėmesį ir kaip pasiruošti tiek praktiškai, tiek emociškai, kad retrogradinis Merkurijus jūsų neišsekintų. Tai paskaitų ciklas yra įrašytas, jums tereikia nueiti į elektroninę parduotuvę, jį įsigyti ir po apmokėjimo iškart į jūsų pašto dėžutę įkris nuoroda, kurią paspaudę atsidarysite būtent įrašytų paskaitų ciklą ir jį galėsite žiūrėti, kada tik norite, kiek tik norite, jisai bus jūsų. Taipogi šalia jūs gausite atmintinę, tokią kaip retrogradinio Merkurijaus instrukcija, kurioje bus visa pagrindinė informacija, taip sakant, sudėlioti taškai ant i. Ir taipogi gausite 25-26 metų retrogradinio Merkurijaus kalendorių, kuriame matysite pažymėtus periodus, kada yra retrogradinis Merkurijus ir ilgesnius periodus, kiek aš rekomenduoju papildomai palaukti, kadangi veiks būtent tas retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, kad išvengtumėte tų nesėkmingų kažkokių tais naujų pradžių. Tai jeigu 25-26 metai pas jūs nusimato pilni kažkokių tais naujų pradžių, kelionių, operacijų, naujo darbo paieškų, verslo įregistravimo, nekilnojamo turto pirkimo, automobilių pirkimo, tai rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą ir jūs pastebėsite, ant kiek jums pasidarys lengviau pragyventi būtent tos retrogradinio Merkurijaus periodus. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums, labai dėkoju už aktyvumą šiame kanale. Jums tai nieko nekainuoja, o man yra labai svarbu. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Tokiu būdu ne tik prisidėsite prie labai motyvuotos bendruomenės, bet ir nepraleisite jums aktualių prognozių. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams Liepos 1 savaitę. Mėnulio žinutė jaučiams apie jų Liepos mėnesį ir viena žinutė jaučiams apie jų Liepos mėnesį. Jautukai, panašu, kad Liepos mėnesį galite turėti kelionių arba taip užsidegusiai eiti savo tikslų link, bet ir paramą šalia savęs turėsite. Ne viena korta iškrito žmonių, kurie jums tikrai galės padėti, tai nebūsite palikti vieni. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės, jums iškrenta lazdų ketvertas, kas yra šeimyninių švenčių korta ir būsto reikalai, visos temos susijusios su būstu. Tai taipogi mes matome porą švenčiančią vestuves, tai viena iš tokių šeimos švenčių. Dar kiti pavyzdžiai būtų krikštynos, pirmo komunija, kažkieno tais gimtadienis, giminės susitikimas. Apskritai galite tiesiog daugiau laiko praleisti namuose, kai iškrenta lazdų ketvertas, yra tokia būsto, namų korta, jaukumo, stabilumo, būsto reikalai kažkokie, galbūt norėsite kažką tais renovuoti, perdažyti, perstumdyti baldus, sukurti jaukumą namuose. Taipogi šalia iškrenta didysis arkanas įsimylėliai, dviejų žmonių ryšys, taip. Tai jau dvi iškrenta tokios santykių ir šeimyninio guolio kūrimo kortos, bet šalia iškrenta kardų septynetas. Ir kardų septynetas rodo, kad greičiausiai kažkas vyksta už jūsų nugaros, ko jūs nežinote. Tai pavyzdžiui, gali būti galbūt kiti šeimos nariai nuo jūsų nuslepia kažkokią informaciją, kurios jums galbūt negerai, jeigu jūs sužinosite, ar jūs pergyvensite labai. Galbūt už jūsų nugaros yra organizuojamas jums kažkoksai tai siurprizas, irgi gali būti tokios situacijos.
Jeigu turite antrąją pusę, tai gali būti tokia situacija, kad arba jūs pilnai nesugebat atsiverti, arba jūs jaučiate atitolimą nuo savo antrosios pusės, taip kad antroji pusė jums ne viską atskleidžia. Nes kardų septynetas rodo, kad kažkas vyksta už jūsų nugaros. Taip, taipogi pagal visas 3 kortas gali būti būsto pirkimas, pardavimas. Tai va čia reikia saugoti sukčių. Visų pirma, negalima pirkti per retrogradinį Merkurijų. Taip, rekomenduoju įsigyti paskaitą mano elektroninėje parduotuvėje. Kodėl negalima? Ką daryti, kad apsisaugoti nuo viso to, į ką atkreipti dėmesį, bet panašu, kad turėsite tą miglą ant akių, jūs nežinosite visos tiesos, dėl to ir atsiranda tas kardų septynetas, kad kažkas paslėpta nuo jūsų. Čia mes turėjome būsto kortą, čia mes turėjome pirkimo pardavimo sandorių ir kažkas tai būtent neiškaus, taip, kažkas už jūsų nugaros. Gali būti netgi, kad sukčiai jums paskambina ir sako, kad kažkas nutiko su jūsų būsto ar kažkas nutiko su jūsų šeimos nariu. Taip, tai tiesiog saugokitės pirmąją savaitę sukčių, nesvarbu ar realybėje, ar internetinėje erdvėje. Jeigu norite pirkti būstą, nukelkite rugpjūčio pabaigai. Jeigu tikrai norite nusipirkti gerą būstą, kuriame galėtumėte gyventi ilgus metus, tai dabar tikrai netinkamas metas jį nusipirkti. Taipogi įsimylėjėliai yra dvynių korta ir tai yra pasirinkimo korta, ką daryti, taip. Tai jeigu jūs neturite antrosios pusės, čia tiesiog gali būti pasirinkimas susijęs su šeima arba būstu. Galbūt jūs mastote keisti būstą ar ne, persikraustyti gyventi atskirai ar ne, nuomotis šitą būstą ar nesinuomoti šito būsto, parduoti esamą būstą ar neparduoti esamą būstą. Taip, gali būti kažkokia situacija, kur jūs mąstysite, ką daryti su būstu, bet vis tiek tas kardų septynetas rodo, kad jūs visos situacijos nežinosite, retrogradinis Merkurijus prie tos miglos taipogi prisidės. Tai geriau tokius svarbius kontraktus, svarbias sutartis, svarbius pirkinius nukelkite būtent į rugpjūčio galą. Na, o jeigu jūs jaučiate, kad galbūt šeimos nariai jūs apkalbinėja, ar galbūt jūsų antroji pusė su jumis neatvira, tai tiesiog reikia su savo artimaisiais pasikalbėti. Taipogi antrai savaitei jums iškrenta lazdų trejetas, žengimas savo tikslų link. Pirmasis žingsnis, iniciatyva keliauja iš jūsų pusės, na arba gali būti kelionė. Tai lazdų trejetas yra tas etapas, kai jau yra priimtas sprendimas ir yra žengiamas žingsnis, taip. Ir šalia taipogi iškrenta lazdų septynetas, plėtros korta, savo nuomonės apgynimo korta. Tai kelionės pagal šias abi kortas tikrai gali būti, kad jūs nusprendžiate, kad antrąją savaitę aš noriu kažkur iškeliauti, pakeliauti, patyrinėti pasaulį. Ir lazdų septynetas ta plėtra, taip, kelionės plečia mūsų pasaulėžiūrą, taip. Kokia dar plėtra gali būti? Šeimos pagausėjimas yra šeimos plėtra. Jeigu atsidarote elektroninę parduotuvę, kažkokį tai verslą socialiniuose tinkluose, tai taipogi yra plėtra, nes jūs pasiekia visas pasaulis, taip. Na tai tokios kažkokios tai plėtros pas jūs gali būti antrąją savaitę. Arba reikės atstovėti savo nuomonę. Būtent mes matome, kad moteris kovoja su likusiomis lazdomis. Tai yra, kai reikia pabūti šiek tiek karšesniam, užsispyrusiam, ir jeigu mes žengiam kažkokį žingsnį, tai paaiškinti kitiems, kodėl mes įžengiam, apginti savo pasirinkimą, apginti savo nuomonę. Pavyzdžiui, jūs čia nusprendėte imtis kažkokio tai žingsnio, taip, ir yra žmogus, kuris, pavyzdžiui, labai jums prieštarauja, nesutinka ir gali būti, kad jums reikės ne tik žengti tą pirmąjį žingsnį, bet ir su kažkuo tais pasiginčyti, kažkam nubrėžti ribas, galbūt pasakyti, kad tai jūsų absoliučiai neliečia, aš galiu daryti, ką noriu, taip. Ir taipogi jums iškrenta taurių karalius, tai yra vandens stichijos vyrukas, žuvis, skorpionas arba vėžys.
Jisai gali būti jūsų artimasis, jisai šiaip tais jūsų turėtų išklausyti, nes taurių karalius yra žmogus, kuriam rūpi jūsų emocijos, jūsų jausmai, jisai gali užmegzti tokį gilų pokalbį su jumis, taip. Galbūt tai bus būtent žmogus dirbantis su jausmais, emocijom, psichologas, psichiatras, tarologas, astrologas, numerologas, gydytojas gali būti arba kūrybinės profesijos atstovas, taip, kažkoksai tai menininkas, su kuriuo jūs galėsite apie visą tai pašnekėti, o galbūt prieš jį jums reikės apginti savo nuomonę, taip. Kažkas galbūt turėsite antrąją savaitę kelionę su šiuo karaliumi, o galbūt jūs kartu su juo nuspręsite, kad atėjo metas rimčiau žiūrėti į santykius ir žengti tą pirmąjį žingsnį, taip? Vat pavyzdžiui, čia jisai galbūt nuo jūsų kažką tais nuslėpė, jums buvo neaiški situacija ir jūs ją išsiaiškinat ir antrąją savaitę jūs jau nusprendžiat, kad reikia imtis kažkokių tais papildomų žingsnių, kad padaryti santykius rimtesnius, taip? Kad abu būtų patenkinti šiuose santykiuose. Tai vat kažkas vyks su tuo taurių karaliumi ir plėtra naujom pradžiom. Galbūt jisai bus jūsų, pavyzdžiui, darbdavys ir pasakys, kad mes tave keliame pareigose, dabar tau reikės, pavyzdžiui, važinėti tarp 2 miestų ir būti atsakingam ne tik už šį miestą, bet ir už kitą, taip. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta puiki korta monetų šešetas. Monetų šešetas rodo energetinius mainus, dažniausiai tai yra finansiniai kažkokie tais mainai, kaip pavyzdžiui, jeigu jūs turite pinigų, galbūt kažkas paprašys pagalbos, kad jūs paskolintumėte, o galbūt jūs norėsite užsimti kažkokią tais labdara parama, taip. Jeigu jūsų prasta bus finansinė padėtis, atsiras žmogus, kuris jums padės trečiąją savaitę. Gali taip netikėtai nutikti, kad pavyzdžiui ateina kažkokia tais išmoka pašalpa, apie kurią jau buvot pamiršę. Galbūt koks nors draugas perveda skolą, kurią buvote jau jūs pamiršę, taip. Galbūt artimieji nusprendžia, kad vaikeli, kaip tau su pinigais, mes tau pervesim. Na, įvairiausios va tokios situacijos, bet tai rodo, kad tiek vienam šis sandoris bus naudingas, tiek kitam ir tai bus abipusis ryšys, taip. Vienas ims, kitas duos. Na, bus energetinis apsikeitimas, jeigu ne pinigų, tai galbūt dovanos, galbūt kažkas norės jums atsilyginti, nes jūs daug laiko tam žmogui dedikavo, taip. Na, įvairiausios va tokios va situacijos, bet tai yra puiki korta, kur abu žmonės kažką tais naudingo gauna. Tuomet vėlgi jums iškrenta dar kartą lazdų ketvertas, kurį turėjote štai čia, taip. Vėlgi šeima, būstas, galbūt jūs gausite iš savo šeimos narių pinigų, taip, jūs nukeliaujate pas savo tėvus į jų namus, jūs nukeliaujate galbūt pas savo sesę į namus. Ir gaunate kažkokią tai finansinę dovaną ar nefinansinę dovaną, taip, bet kažką tais malonaus. O galbūt jūsų šeimos nariai paprašo pagalbos ir jūs džiaugiatės, kad jūs turite užtektinai, kad jūs galėtumėte padėti ir jiems, taip. Galbūt jūs gausite tą papildomą kiekį pinigų, išmoką, atlyginimą ir atsiras pas jūs tas saugumas kaip namelyje, taip. Tas stabilumas, kad viskas gerai, man nereikia pergyventi. Ir šalia iškrenta kardų šešetas rodo vėlgi keliones arba bėgimą nuo toksiškumo, kurį jūs turite savo gyvenime. Tai kelionė, pavyzdžiui, kelionė gali būti pas savo tėvus ar į kažkokį tai kitą giminių susitikimą, kuriame jūs gaunate papildomų pinigėlių, taip. Arba, pavyzdžiui, jūs gaunate atlyginimą, kažkokį tai bonusą ar atostoginius ir jūs galite ramiai su šeimos nariais keliauti atostogų. O galbūt jūs bėgate nuo toksiškumo būtent pas savo šeimą į namus, jums tai yra tokia kaip tvirtovė, kurioje jūs galite atsipalaiduoti ir nemąstyti apie savo problemas, taip, ir tuo pačiu jūs dar gaunate iš savo šeimynos tokią finansinę paramą. Na, kortos apie saugumą, bandymą susikurti tą saugumą, bandymą susikurti komfortą, taip, tą fundamentą. O galbūt jūs gyvenote kartu su savo antrąja puse ir jūs nusprendžiate, kad atėjo laikas grįžti į savo tėvų namus, taip.
Nes galbūt jums nepatiko va šita situacija, kuri buvo pirmąją savaitę. Na, čia įvairiausios situacijos, bet va tas va bėgimas nuo toksiškumo arba kelionė, namai, šeima, būsto reikalai ir va tie va energetiniai mainai jūsų laukia trečiąją savaitę. Na ir paskutinėje savaitę jums iškrenta monetų riteris. Monetų riteris rodo stabilų, užtikrintą ėjimą savo finansinių tikslų link, kad finansiniai reikalai jau pajuda iš stagnacijos taško, taip, lėtai, bet užtikrintai jūs darote tam tikrus žingsnius, galbūt dirbate taip, kad turėtumėte gražią ateitį. Šalia jums iškrenta lazdų šešetas, nugalėtojo korta, vaikinas yra su laurų vainiku ant galvos, jį pasitinka kaip nugalėtoją, į jų žiūri kaip į autoritetą, kaip į savo srities profesionalą, žmonės nori lygiuoti į jūs, jie jūsų klauso, tai puikios kortos žmonėm, kurie yra matomi, kurių veikla yra matoma, taip. Galbūt jūs būsite išskirti darbe kaip patys rezultatyviausi, produktyviausi mėnesio darbuotojai, taip. Tai gali būti ir puikūs rezultatai studijose, na vat, kažkas susiję su gera perspektyvia finansinė ateitimi ir nugalėtojo statusu, taip, galbūt jūs turėjote užsibrėžę tam tikras užduotis, kurias reikia padaryti, jūs viską padarysite ir taipogi jums iškrenta taurių šešetas. Vėlgi mes galime matyti, kad berniukas rūpinasi mergaitę ir įteikia jai puokštę gėlių. Tai vat vėlgi greičiausiai šalia savęs turėsite žmogų, kuris jums padės tapti nugalėtoju, kuris jūs parems, taip. Mes čia turėjome labiau finansinę paramą ar kažkokią tai iš naudos. Čia mes turime labiau emocinę, kadangi tiesiog žmogui jūs esate tikrai svarbus, mylimas asmuo, taip. Ir jeigu ne antroji pusė, jeigu ne santykiai, jeigu ne šeimos parama, tai taipogi yra praeities ir nostalgijos korta. Galbūt jūs susitiksite kažkokį tai žmogų iš praeities, prieš kurį galėsite, pavyzdžiui, pasipuikuoti, kaip jums pasisekė gyvenime, taip. Galbūt tas žmogus iš praeities kaip tik jums ir pasiūlys kažkokią tai išeitį būtent finansiniuose reikaluose, taip. Galbūt jūs nukeliausite į vietą, kurioje užaugote, taip, kurioje praleidote savo vaikystę, paauglystę, o galbūt tai tiesiog bus, kad jūsų motyvacija siekti tų finansinių tikslų, taip, nepasiduoti ir eiti į priekį, ta jūsų motyvacija būtent bus jūsų praeitis. Jūs mąstysite apie praeitį ir galvosite du variantai. Arba galvosite, kad aš noriu, kad būtų taip, kaip buvo va tada, dėl to aš dirbsiu. Arba jūs galvosite, aš nenoriu niekada, kad tai man pasikartotų, dėl to daugiau dirbsiu ir jūs gausite tą rezultatą. Taip, būtent praeitis kažkokiu būdu jūs gali motyvuoti siekti dabar geresnio rezultato. Na ir jūsų mėnulio žinutė, būk balsas, o ne jo aidas. Tavo unikalumas yra tavo supergalia, priimk ją, atsiskleisk pasauliui. Tai nesislėpkite, nebūkite kitų žmonių šešėlyje, taip, būtent jūs turite suprasti, kas yra jūsų supergalia, kuo jūs esate unikalūs, priimti tą savo unikalumą ir drąsiai rodyti, taip, tą savo stipriąją pusę, tą savo ypatingąją pusę. Ir jeigu kažkam nepatinka, tai jie turės su tuo susitaikyti, taip, tai vat greičiausiai gali būti tas unikalumo pas jūs rodymas antrąją savaitę, kai jūs turėsite pastovėti, pavyzdžiui, už savo kažkokius įsitikinimus ar sprendimus, taip, galbūt jūs čia bėgsite nuo toksiškumo, tai yra jūs galite pasirinkti būti unikaliais vienumoje, vietoj to, kad būtumėte su tais žmonėmis ir turėtumėte, sakykime, slėpti savo tą tikrąjį aš identitetą, taip. Bet vis tiek, aš kiek matau, tai jūs palaikymo tikrai turėsite ar iš antrosios pusės, ar iš savo šeimos narių. Tai nebijokite parodyti savęs Liepos mėnesį. Na ir jūsų mėnesio žinutė. Jums iškrito didysis arkanas imperatorius, žmogus su aukštu statusu, žmogus turintis valdžią, žmogus nebijantis prisimti didelį kiekį atsakomybių įsipareigojimų,
Žmogus, kuris nebijo kalbėti, žmogus, kuris nebijo rodyti savo išminties, žmogus, kuris yra pavyzdys kitiems. Ir vat būtent tas unikalumas, taip, imperatorius nebijo pasirodyti užsispyrusiu, nepatogiu, jisai yra nepatogus, bet jisai yra tame statuse ir žmonės į jį lygiuojasi, ir žmonės jį gerbia, ir žmonės jo klauso. Tai vat būtent tas unikalumas, tai būkite toje vat imperatoriaus pozicijoje Liepos mėnesį, nebijokite būti savimi. Taipogi tai gali būti šitas imperatorius, kad turėsite šalia savęs vyruką va tokį va Liepos mėnesį, kuris bus jūsų atrama, ramstis. Jisai gali būti jūsų tėtis, jūsų antroji pusė, jūsų senelis, jūsų brolis, kažkoksai tai draugas, pažįstamas, galbūt mentorius, taip, į kurį jūs galite pasikreipti ir galbūt va ta vat visa pagalba, kurią mes matėme pas jūs visą Liepos mėnesį, galbūt ta pagalba eis iš šito imperatoriaus, taip. O kitu atveju tai jums rekomendacija patiems imti valdžias į savo rankas, kontroliuoti situaciją ir apskritai prisimti atsakomybę už savo gyvenimą. Tai, kas vyksta jūsų gyvenime, yra jūsų pasirinkimų rezultatas, taip. Ir jeigu jūs norite, kad jūsų gyvenimas būtų gražus ir įdomus, tai jūs turite nebijoti parodyti vat būtent to savo unikalumo. Tai jaučiai linkiu didžiausios sėkmės Liepos mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, o tie, kurie žiūrėjote prognozę mano YouTube kanale, tai kviečiu apsilankyti savo paslaugų elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir pamatyti visas šitas prognozes anksčiau laiko. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.